Trečiadienį šventasis tėvas privačioje audiencijoje priėmė Irako ministrą pirmininką Haidar al-Abadi. Audiencijos metu su premjeru aptarė eilę abiems šalims rūpimų klausimų, įskaitant šventojo sosto ir Irako santykius, bažnyčios gyvenimą Irake, šalyje gyvenančių krikščionių bei kitų etninių ir religinių mažumų situaciją, ypač atsižvelgiant į jų buvimo svarbą, kaip ir būtinumą apginti jų teisės. Šventojo sosto oficialiame komunikate patikinta, jog abipusiai šventojo sosto ir Irako santykiai yra geri, prisimintas tarp religinio dialogo vaidmuo ir religinių bendruomenių atsakomybė, ugdant toleranciją ir taiką. Ryšim su tuo buvo plačiau aptartas šiuo metu vykstantis įvairių socialinių komponentų susitaikymo procesas Irake, kaip ir humanitarinė padėtis, tiek nacionalinių, tiek regioninių atžvilgių.